Sveiki. Šiandien toks paprastas dalykas kaip update'as, kaip ir dar vienas update'as, kuriuos, kaip pastebėjot, keliu visada, kai nėra ką kelti iš esmės ir tiesiog nėra nieko, iš ko galima pilną video sudėti ilgą laiką. Tai dabar ir vėl ta situacija, nes truputį nebuvo laiko ir panašiai. Tai gaunasi taip, kad nėra tiesiog iš ko pilną video sukurti. Didžiausia bėda tai dėl mini Bluetooth kolonėlės, kurie, žinoma, visų labai laukiama ir turbūt iš esmės paskatino šitą video mane kurti. Nes tiesiog nenoriu, kad žmonės pagalvotų, kad aš prasmegau ir kad niekada nebus paskutinės dalies. Ta paskutinė dalis bus, bet esmė, kad kai ko trūksta. Parodysiu iš arčiau. Žodžiu, bandžiau dažyti su to reikalu medžiui. Gavosi gan įdomiai, bet, ką žinau, galėjau ir geriau pagal viską, bet šiaip atrodo visai neblogai. Lik toks pasendintas efektas. Tai man visai patinka, bus gerai. O galas tai dar nedažytas, žinoma. Vidaus netidarinėsiu, nes jisai dar keisis. Vienas toks dalykas, jinai jau veikia, bet yra problema. Problema tokia, kad Bluetooth moduliui neužtenka įtampos nuo 3 AA baterijų. Tiksliau užtenka iš pradžių, bet paskui kažkur 3,8 V ar panašiai išsijungia, kas paliktų baterijas gan nepilnai išnaudotas. Tai nėra patogu man tas dalykas ir niekam nebus patogu. Todėl visa esmė yra dabar įdėti boosteriuką, kad sukelti įtampą iš baterijų iki 5 V ir nuo jo maitinti tik Bluetooth modulį, nes stiprintuvas puikiai maitinasi tiesiai nuo baterijų. Bus video, tada nežinau kada bus visų pirma, ką turėčiau pasakyti, bet norėčiau žinot, bet nežinau, nesuprantu, ilgai trunka jau tas siuntimas. Tai tuo pačiu dar ir dėl Bluetooth tų triukšmų, žemės kilpų, čia dar kai ką įdomaus esu sugalvojęs, tai žodžiu, bus elektronikos sprendimų šitoj kolonėlėje gan įvairių, nes Bluetooth moduliai tai gan triukšmingi, tai net nežinau, ką aš su 3 speakeriu darysiu, kai ten toks jautrumas ir visi zizimai iš tų Bluetooth modulių tokie garsus, kiek bandžiau. Žodžiu, ten bus kova, nežinau. Toliau, ką aš noriu pasidaryti, tai, patobulinti šitas kolonėlės. Kaip dėjau video tobulinimo, tai ten matėt, kiek aš daug privariau į vidų to porolono. Tai planuoju išimti nuo šonų ir nuo priekio, nes jis biškį iškreipia tūrį dėžės, paliksiu tik gale ir viršui. Ir taip pat žadu dadėti aukštadažnius, kad gražiau atkurti aukštus dažnius, negu šitie atkuria. Tuoj parodysiu, apie ką aš. O dėl aukštadažnio pozicijos, tai galima ją aišku čia uždėti, bet aš ko gero darysiu truputį kitaip, kad įdomiau būtų. O šiaip būtų galima įpjauti tiesiog į dėžę, labai lengvai statyti. Ir aišku, tada reiktų filtrų pasyvių arba, mano atveju tai kaip stiprintuvas 4-kanalis yra po ranka, tai aš jaučiu atskirais kanalais maitinsiu tiesiog žemadažnį ir aukštadažnį. Tai va. O dėl šito laikrodžio aš nežinau, kažkaip įtariu, kad kas nors gali klausti, tai čia senovinis toks laikrodis ir ant jo būna paprastai žalias stiklas toksai, kuris visiškai sugadina visą vaizdą, kaip jis atrodo, o nuėmus tą stiklą, ten plasmasė žalia, jis atrodo kietai. Toks stilius, kaip sakant, aišku, ne visiems toks patinka, bet man tai belenkai patinka. Ir šitie jungikliai mano sudėti visi, jeigu tiek apie laikrodį, nežinau, dėl visako, kam jis įdomus. Dabar parodysiu, ką turiu omeny su šitais garsiakalbiais, dėl jų aukštų dažnių. Jie kaip ir atkuria nuo 8, tarkim, iki 20 000, kaip ir iki pat viršaus, bet pažiūrėjus dažninę, matome, kad čia nuo kokių 5004 prasideda tokios palievos ir 15 000 Hz, ką laikau didžiausia riba, kokią verta girdėti žmogui. Jinai yra
8 decibelų. Tai kažkur 6 decibelais, kas yra vos nedvigubai tyliau pagal žmogaus supratimą. Ir, žodžiu, aukšti dažniai ne itin stiprus. Aišku, nesitikėkit, kad jie geresni ant kitų kolonkių, kurias galima šiaip nusipirkti, kur satelitai plus subas, ten visai tragiškų nesąmonių yra. Bet nėra jie idealus, per 10 decibelų yra nesąmonių. Tai įsivaizduokit, jeigu nuo kažkur čia paimti ir nukirpti viską ir duoti geresniam garsiakalbiui, geriau mokančiam atlikti šitą darbą perduoti. Galvoju pasimdu tokius aukštadažnius, kurie yra mažyčiai ir tikrai neprasti ir už visai normalią kainą, apie 12 eurų už vienetą. Aišku, tiek pat, kiek pats FR10 kainuoja, tai dėl to ne visiems ir verta tą daryti. Aš vis kiek naudojau be aukštadažnių ir bus įdomu tiesiog kaip upgrade'as. Matom nuo kokių 3 kHz atkuria ir pats netolygumas gal ir atrodo gal didelis, bet reikia nepamiršti, kad čia 10 decibelų skalės į abi pusės, tai čia tarkim 2 ir čia 2, tai kokiais 4 tik tai sviravimas per visą ruožą. Žymiai geriau negu 10 ant FR10, 10 ant FR10 kreivumo. Tai rekomenduoja nuo 3500, tai čia galima būtent ant 4000, pavyzdžiui, galima filtrą dėti ir pagerinti kokybę sistemėlės. Toliau žinoma 3 speakeris, kurio niekaip neužbaigiu. Ir viskas išdraskyta, ištaškyta, žodžiu, nieko beveik nepasistumėta nuo praeitos dalies apie jį. Tik tiek, kad dabar yra toks dalykas, kad braižau plokštės, ruošiu su daug prikolų, įdomių visko. 3 speakeriui tai visa jėga turėtų būti. Čia pavyzdžiui, plokštė beveik baigta. Čia bus dar baterijos apsauga, kaip ir užrašyta. O čia plokštė yra ta pagrindinė, nauja 3 speakerių, iš kurios daug visko išeina. Bus plačiau, aišku, pačiuose video apie 3 speakerį. Kažkodėl galvoju, kad mano balsas kitoks nei paprastai, ar čia tik man taip. Ir čia bus daug visko, konverteris į 5 V stiprintuvų maitinimų ir panašiai, čia nesigilinsiu, bet tik atkreipčiau dėmesį, kad iš esmės bus pirmoji mano smarkiai SMD plokštė, atkreipkite dėmesį, kad iš esmės paprastų rezistorių ar kondensatorių nesimato, viskas SMD 1206 ir 0805 korpuso. Daug kur šitos irgi 1206, 0805 perdarysiu. Taip pat ir įkroviklių. Nauja versija su realia atskirais maitinimais visom nesąmonėm, kas irgi ne šiam video, nes nėra pilnai išbaigta ir apgalvota. Vienas toks galbūt netikėtumas, tai įdomiai gaunasi. Dar vienas turbūt netikėtumas, tai dar vienas stiprintuvas. Tie mano trejetai užrašinius. Tvarkoj. LM3886. Čia ne mikroschema, čia legenda. Čia kaip, ką žinau, R34 arba Supra kokia elektronikos pasauly. Čia toks dalykas nežinantiem, kas yra 3886 mikroschema. Plokštės čia yra padarytos nuo anksčiau, bet mikroschemas ištrauksiu ir darysiu kitas, kadangi viskam begulint daug kas pasikeitė iš tikrųjų. Čia maitinimo blokas, kurį irgi reiks išrinkti, nes bus kitaip viskas, negu buvo numatyta prieš metus. Čia radiatorius ir čia bus toks pats, čia šiaip šitą padėjau dėl įsivaizdavimo, bus toks pats. Dangtai bus išpjovimas, dangtis storo aliuminio, palyginus storo, kiek ten 2,5-3 mm. Šitos tarpinės, tarp kitko, kur aš norėjau dėti tą mini kolonėlę, bet pasidarė žiauriai sunku, net be jų dėti garsiakalbius, tai dėjau tiesiog tiesiai.
O taip, čia va iš esmės bus dvigubas mono. Bus vienas toroidas, kitas toroidas, maitinimo plokštė ir maitinimo plokštė, dėl to ir netinka šitą vientisą. Bus smagus stiprintuvas. Jo, kada nors. Nes aš nenoriu nukrypti, bet galiu vis dėlto nukrypti, nes aš visada nukrypstu, bet reiktų 7.5 šam užbaigti, kurio nieko beveik ir nepasistumėjau. Ten kelių laidų blemba trūksta, aš nesugebu jų prijungti tiesiog. Čia ką čia kaltinti, kad tą 5 ant pats, nežinau. Daug ką galima kaltinti, bet yra kaip yra. Tai va, tiek šiuo metu vyksta visko pas mane. Tokia natūra yra šito mano kanalo, kad va tai būna koks video strykas, ten bam, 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 turiu ką kelti, o paskui taip gaunasi, kad toks būna kaip tarpas, nes tiesiog nėra ką dėti, nes jeigu aš kelčiau kokius žaidimų gameplayus ten, tai būtų paprasta. O taip, kai kažką kuri, kažkas, užstringi, būna kažkas taip pasidaro. Iš vis dabar svarstau, gal reiktų pereiti prie to dalyko, kad kur jau kaip ir yra, kaip mini kolonėlė, kurie turi būti, užbaigtos dalis, kuriem, yra skirti padėti kažkam kitiem pasidaryti, reiktų iš anksto kaip ir pasiruošti viską. Dalis, ta prasme, kad neiškiltų tokių nesąmonių kaip dabar. Bet gyveni ir mokaisi, o ką dabar padarysi, teks laukti. Man ir pačiam nepatinka laukti, bet be to konverterio nieko neišeina gero, tai tai ir viskas, čia jau nieko nepakeisi. Žiūrėk, prenumeruokit, jeigu patiko, spauskit patinka, jeigu patinka. Ir bus dar. Iki.